Nu, va, jau išsivaliau dantis, sumontavau vlogą, bet neįkelia labai lėtas internetas. Tai rytoj, tai tas žibintas, jis mane apšviečia, čia žodžiu užsidėjau, nesimato, čia žodžiu užsidėjau, pakaba, čia vis tiek nieko nesimato, čia striukę dar užmečiau. Žodžiu, baisiai netvarkingai, bet kaip nors, tik tą žibintą kažkaip, bet aš vis tiek nusisukus miegosiu, tai gal nieko baisaus. Čia pasidėjau savo savigynos priemonės, kaip visada. Striukė čionai, žodžiu, technika čionai šalia. Nieko čia svarbaus daugiau nėra. Šiaip visai šilta, žinokit. Reikia eiti miegoti 12 valanda, rytą atstokai keltis dar reikia. Reikia nusirengti džemperį. Ir viso. Labas rytas. Tai, o kaip atrodo galas, šiek tiek betvarkė, bet šiaip vietos visai užteko. Gal čiučiutį ilgį yra mažesnis čiužinys, dabar galvoju. Čia čiučiut skersai miegojau, bet tada gerai viskas. Į plotį normaliai užtenka to čiužinio, vietos užtenka tikrai, nu užtenka tikrai. Išsimiegojau visai neblogai, bet buvau nusikalus, tai iš karto vos ne ir atsijungiau. Bet va, pabudau, kada čionai dar aišku jautėsi šiek tiek šalčio. Bet viskas gerai, tai dabar yra 5 valandas 10 minučių, tai atsikėliau iš šalčio, pasižiūrėjau 7 laipsniai ir čia šiaip autostrada girdisi tas toksai net vėjas ir gal dar ant kalnuotesnės vietos, tai šiaip šaltoka buvo, reiks kitai nakčiai pasiruošti labiau, o mašinos aš tai nekūriau per naktį, reikės gal rytoj kažkaip apsirengti daugiau, nors dabar irgi buvau apsirengus. Ai, čia jau išvažiavo, čia buvo vienas, kur va dabar miegojo, tai užsikūręs mašina su šviesom, ar jis šiek tiek gal tik tai prisnūdo. Šitas busiukas vakar prieš užmiegą irgi pasišildė mašiną, o aš vakar iškart nugesinau, nes realiai buvau nestojus, tai tikrai ilgą laiką. Gal kokius 500 km pravariau, nesustabdant, tiesiog mini stopai pailsinti ją. Nu, kūra mašiniuką. Bandžiu, žiūrėsim, kas čia dabar bus. Tai kad išsikurtų, pasišildyt. Va, super. Nu gerai, dabar jau galėsim judėt. Šiandien kaip ir turiu mažiausiai 3 objektus. Aišku, šitam BrNO mieste yra labai daug dalykų, ką galima nuveikti, bet aš visų turbūt nelankysiu. Atsirinkus esu savo aktualiausius. Tai esmė ta, kad į vieną šiandien bus tokia diena kriptų, kaukolių, požymių ir vieną tu tiesiog nuvažiuoji ir tu turi vietą įeiti, negali nei iš anksto bilieto nusipirkti, į kitą tiesiog nėra tų bilietų, bet jie kaip ir veikia. Tai pasiskaičiau ir, nu, kaip galbūt ir įleis, o į kitą turiu bilietą, tai tos trys vietovės tikrai visos įspūdingos, yra dar kitos vietovės, jeigu kažkuria manęs ten neįleis ar kažką, pakeisiu, į kitas tada nuvažiuosiu, bet į vieną labiausiai, kur noriu, aš turiu bilietą, tai tikiuosi viskas bus gerai. Tačiau kitos irgi yra tokios labai įdomios, tai toksai tas BrNO miestelis Čekijoje yra tikrai labai išskirtinis. Ten tokių dalykėlių pilna, žinokit, įmesiu fotkytę, kaip čia atrodo. Nu ką, mašiniukas užkurtas, tegul padirba. Leisimės į kelią. Šiandien šiaip nedaug nuvažiuosim. Šiandien tikslas aplankyti tas vietas. O rytoj, manau, rytoj norėčiau skirti laiko Prahai. Magda, nes degaliniai buvo labai prastas internetas, čia lygiai taip pat. Tai iš savo telefono pasipildžiau visgi interneto ir įkėliau vlogelį. Dabar važiuojam jau link ten, kur man reikia. Ir pasižiūrim, ar užsikurs šitą mašiną. Nu, tikėkimės, kad nereiks vėl prašyti. O, nu va, gerai. Važiuojam.
eismas čekė, eina savo, čia tramvajai iš visų pusių važiuoja, žodžiu, reikėjo sukti kairę sankryžoje, čia buvo dviratininkas. Tai gerai, kad jis atgal į mane žiūri ir nevažiuoja, ir aš galvoju, ko jis žiūri, pasisuko atgal, aš jau norėjau sukti kairę, bam, parvaro. O jeigu tu savo sauklaus buvo, jeigu tu savo žiūri, reikia atidžiam būt dabar, nu žodžiu, sek kitas mašinas ir atsargiai. Į kažkokį kazino hotelio parkingą pasiparkavau, kažkur man tenai reikia. Einu dabar į Švento Jokūbo požemius kaip ir. Ir čia yra Osuanarijai. Ir šitas yra antras pagal dydį Europoje. Neįsivaizduoju, kur čia neįt, nei ką. Bet bandau, tai praktiškai tenai laiko mirusių žmonių palaikus. Pagal tos mokslininkus, tai jie yra 18 amžiaus, kurie mirė nuo ten tų visų marų, tų visų ligų palaikai ir jų čia yra labai daug, vos ne apie 50 tūkstančių. Jis gal kažkieno pasiklausė ir čia šiaip apžvalgos aikštelė visur labai gražiai matas. Pravažiuosim parkeliu šitoj golfo mašinytėj, praveš, labai gerai pasisekė. Nuėjau, ne ten pataikiau biškelį, bet man padėjo, pasakė, kur dabar reikėjai, sakė, kad tikriausiai įeisiu, pasakė, kas čia gero šitą miestelį, tai kad daržovų kažkoks turgus yra ir kad jį verta aplankyti ir tą, ką aš noriu realiai. O tenai į viršų, sakė, nieko daugiau ten nepamatysi apie gražių vaizdų, nu ten buvo gražu, pavežė, pats jis yra amerikonas, papasako labai daug apie Ameriką, kaip keliavo daug, apie Čekiją papasakojo, mano parkingas, sakė, labai brangus bus, tai įdomu, kiek sumokėsiu irgi. Tai dabar einam bent jau kitos važnyčios, pabandysim įeit. O kitas mano objektas dirba nuo 10, o dabar dar 9, tai kol kas dar turiu laiko. Tai labai fainas vyrukas iš tikrųjų pasako, kad jie iš Amerikos išsikraustė dėl korupcijos ir panašiai, kadangi baigė jis ten magistrą finansų srityje, dirbo pas kažkokį milijonierių ir paaiškino, kaip viskas yra korumpuota. Sakė, jo labiausiai patiko Kosta Rika iš jo visų aplankytų šalių. Ir sakė, kad šitą miestą naktį nėra saugu, kad man jau iki nakties iš čia išvažiuoti reikia. Dar davė visai savo numerį, sakė, irgi turi YouTube kanalą. Ten apie kripto šneką ir visokius finansus. Sako, jeigu kažkas šiandien atsitiks ar kažkada vėliau, kol būsiu čekiai skambint, padės kažką. Ai va, šiandien dirba nuo 9:30, tai tuo turėtų atsidaryti. Gal ir pavyks ateiti? 9:02, čia jau galima. Opa.
Nu, žodžiu, išėjau, padariau fotkių į telefoną, biškelį pafilmavau, nors sakė, negalima, ten buvo parašyta, reiktų susimokėti. Dabar einam į kitą vietą, į tokią kriptą, kur irgi panašių dalykų yra. Tai tikrai buvo įdomu, taip biškelį keistas jausmas. Tenai būtų daugiau nei 50 tūkstančių tenai, atidarė 2012 metais, o 2001 metais rado. Ir čia vos ne, kad kažkaip po šituo daržovių turgum, nes kažkur čia yra, gal net yra daugiau labirintų, bet daugiau jau nėra rasta. Tai nu įdomiai, nes tokiam dar pabuvus, einam dar į kitą objektą. Tai pasižiūrėsim, kokia ten gavosi kokybė per GoPro kamerą, nes fotiko atminties kartelę palikau šitą mašiną ir gavos taip, kad turėjau, būtų buvus geresnė kokybė, bet į šitą baraną, o miestą atvariau kaip tik ne centro pasižiūrėt, ar dar kažko, ar gražių vaizdų, kas tikrai visai atrodo gražu, va tas žmogelis sakė, čia senamestis, kita pusė gyvenamieji namai, liko 5 minutės iki to kito objekto, kai atsidarys, kaip tik rašo 4 minutės eit, tai labai gerai, čia viskas kol kas gaunas, sakė, eisiu, tai biletas irgi nedaug kainavo, tai nu įdomu, kas čia bus dabar, ką pamatysim, tokių dalykų dar nesu mačius, tikrai įdomu paeksplorint, tai šį kartą šiame miestelį su kitom idėjom, bei į dar vieną vietą nuvažiuosiu, kur irgi labai ten populiari. Bus įdomu pamatyti, kas ten yra. Tai va. Tarp kitko, panaši vieta, dar žinau, yra Paryžiui tokia vieta, ir dar žinau, buvo Portugalijoje panašiai, tai, bet mes neaplankėm Portugalijoje. Kur einu, tai tenai kripto su oro kondicionieriumi, dėl to taip yra viskas išsilaikę. Tai ten bus, nežinau, ar bus galima filmuoti, gal kažkaip pavyks, pažiūrėsim. Nu va, išsikeičiau 20 eurų keityklai, kadangi reikės kažkiek už parkingą, nežinau, ten bus kortelė galima ar ne, bet ir šiaip čia visų reikia tų smulkių, tai kažkaip reikėjo jau išsikeisti, kažkaip pamiršau, kad valiuta kita Čekijoje. Ai, va, o tai ten bažnyčia, na galima bus nuai pasižiūrėti, ta ten galima į viršų užlipti. Ai va, ir jau ženklas matosi tos kriptos. Einam į vidų, turi būti jau atidaryta. O dieve, kur aš? Nu, čia gavosi sunkiai su filmavimu, buvo per daug šviesos čianajų. Varom iki mašinos, iki parkingo ir varysim dar į kitą vietą. Miestelis, į kurį varysiu, tai jisai labiau iš vis prie Prahos jau. Tai va, tai manau atsisveikinuo su centriuku. Barana jo. O, kokie vaizdukai šitam miestelį. Nu, pažiūrim, kiek čia išmest. 108. Kaip tik turėjo, va, 200. Nu. Opa. Tai čia, man atrodo, apie 6-5 eurus keliom valandom. Tai tikrai žiauriai brangu. Atvažiavau prie tos koplyčias, jinai čia už kampo,
Tai čia Sedlecas kaulų koplyčia, jinai yra didžiausia šitoje Čekijoje ir jinai yra dar net nuo anksčiau. Ir šitos bent jau koplyčios tikslas tai yra, kad žmogų priversus susimastyti apie gyvenimą. Tai va, tai pasižiūrėsim, ką čia pamaidami nuo 13 amžiaus pabaigos. Bei čia apie 40 tūkstančių, tai šiek tiek mažiau nei prieš tai. Nu, bet vis tiek. Tai, o kaip čia atrodo. Einam į vidų. Čia kaip ir kapinės dar to pačiu. Žodžiu, negalima ten buvo toje bažnyčioje filmuoti. Du žmonės, viena kamera, bet ten beveik visur jos ten yra visuose kampuose ir taip tiesiai prieš tave. Bet pavyko dvi nuotraukas padaryti, tai su GoPro nerizikuosiu. Bet jo, įkelsiu foto irgi, kaip ten kas atrodo vidui. Taip iš tikrųjų įspūdingai, taip žiūri, atrodo tiesiai mirti savo. Tai jo, verta aplankyti šitą objektą. Turbūt iš tų trijų man labiausiai šitą ir patiko. Bet čia sudėtingiausia kažkaip ir nufilmuot viską. Tai va, tai, nu bet nieko. Bent jau kelias foto esmiai paimti padariau ir viskas ten, viskas praktiškai kaulais. Kažkokia čia visur betvarkė, bet nieko, va, maišą pasirašiau. Žodžiu, esu jau Prahoj. Bet jau ir sustojau, pamačiau degalinę, pagalvojau, nu pačekinam šitą degalinę ir yra dušas mokamas, bet ten kažkiek, ten gal ar 2 eurų ir 4 eurų, kiek suprantu, kainuos. Tai va, susirašiau, eisiu nusiprausiu, eisiu pavalgysiu, rytoj Prahą paliekam, šiandien nežinau, ar čia pavyks sumontuoti, dar nepasižiūrėjau, ar azetė yra, ar reiks į kitą lokaciją, bet čia man visai patinka. Gal, žinai, šitą degalinį tada video sumontuoti ir nereiks niekur važiuoti, nes čia va visai smagi vieta. Tai pramėjau, šiandien daug pamačiau, įspūdingi vaizdai. Nu va, greitai parodysiu, kad čia viskas atrodo, žodžiu, duoda raktą ir duoda tokią magnetą, kur čia įsidedi ir tada eina vanduo. Tai žodžiu, svarbiausia nusiprausti. Nu jau nuovargis jaučiasi, nusiprausiau, šalia yra razetės, dirba visą parą, tai labai gerai. Bet kadangi ten mokami tūlikai, nu patikrinsiu lauką, čia irgi gerai. Viskas nice, čia ir liksiu nakčiai, iki Prahos centro 2KM, realiai aš Prahoje jau esu, bet kaip priemestį galima skaityti, rajone, tai labai gerai. Tai ką, nu pietau dabar, tiksliau vakarieniauti. Nu va, užsikeičiau maistuką, dabar laukiu, kol pašils. Tiksliau vandenį užkeičiau, tada valgysiu košytę ir konservai pavalgysiu. Galėsiu montuoti, tai jau šiandien, manau, atsisveikinam. Susitiksim rytoj iš ryto. Ate.